Šiandien yra antra plaukimo diena. Vakar perplaukėm Vilhelmo kanalą ir šiek tiek Minijos upės. Šiandienos planas yra pajudėti nuo Mingės link Ventės rago ir nuo Ventės rago kirsim marias iki Preilos ir iš tenais keliausim iki pat Nidos. Šalnos būta, bet ir jautėsi naktį, kad šalta, kojos vis dar paledėjusios, bet reiks pradėti jau po biškį judėti. 6:30, saulutė teka, reikalai juda. Bardakėlis rytinis, kiaušiniukai kepa, kava. Neėmiau atskiro puodelio, tik tokį, kad susiplakt šitus, elektrolitus iš to pačio gerti. Viskas tvarkoj. Beveik viską susipakavau, dar palapė. Supakuot liko. Čia nieko jau nepalikau. Ir vaidarė ten stovi. Bet reiks po truputį krutint, valgyt, gert, pakuot ir varyt, nes susipakavimas trunka visai nemažai. Dar dabar, kol testuoju, kur kas dedas ir panašiai. Tai dar vienas dalykas, ko reiktų, tai mažesnių neperšlampamų maišiukų, nes, pavyzdžiui, toksai labai sunku įdėti į ertmes. Mažiukai toks dar visai nieko, bet irgi jau sunkiau lenda. Toks mažiuks geras. Priminimas savo, kad įsidėti su kuo valyti indus, nes dabar bandau tiesiog pasišildyti upės vandenį, kad biškį riebalą nuimtų. Bet atsirado kita problema. Bandau šitą uždėti ir leidžia pro šoną dujas. Tiesiog čia turėtų taip įsispaust gražiai. Šitas turėtų užsisukti. Ir turėtų nustot leist tas dujas, bet jos bėga nesveikai pro šoną. Tai nežinau, gal čia gali būti, nes šitas yra pašalęs, susitraukia ir nebeužtenka. Arba kažkas su šita viryklė yra ne taip. Tai galbūt reiks greitų metu investuoti į savo kažkokią kitokią sistemėlę, nes šita galimai nėra pati idealiausia. Nežinau, kiek čia girdėsis, kiek nesigirdės, nes priešinis vėjas yra. Tai galimai visa šiandiena bus tokia, kad subtitrus reiks pasijungti. Bet ką turim, šaltą naktį apturėjom. Išmiegojau ne tiek, kiek tikėjaus biškį ilgiau pamiegot, bet gerai, kad nemiegojau ilgiau, nes kol susidėjau daiktus visus, įsipakavau, praėjo nemažai laiko ir visą naktį girdėjau, kai kažkas vandenį šokinėja, tai nerštas vyksta, kaip reikalas, tikriausiai lydekos ir panašiai. Dabar dar prieš išvarant toj vietoj sutikau žvejį, prisipūtė jis savo valtelę, užsidėjo motoriuką elektrinį ir varė ešeriukų pamedžiot. Sakė, lygtais iki gegužės 1 neleidžia nieko kito gaudyti. Jei pagauni, tai turi paleisti iš karto. Ulvės reik arba apiplaukt, arba jos pasitrauks. Nesinorėtų, kad pradėtų pult. O dar žąsis viena pakilo.
šitos gal nebijo, čia tikriausiai žmonės su laivais plaukioja, tai jos galbūt kaip ir dėmesio nekreipia. Kur prieš tai plaukiau, tai visos kildavo. Nors šita irgi. Čia šoniukiai tokiu pačiu greičiu varo. Atplaukėm iki kažkokios įlankos. Nepamenu dabar jau pavadinimo. Tai reikia pasižiūrėti, per kur mums geriausiai varyti, kad neįkvoti energijos per daug. Nes čia tokia salikė yra. Tai kad nereiktų ten aplinkui kažkur tais, tai varysim per tą šoną. Ir tada jau bus ne per toliausiai ventys. Nežinau, galbūt matos kažkas ant telefono, galbūt ne, nes tėklas yra. Ir sustojom prie medžio čia, nes vėjas priešinis, tai mus neštų atgal. Tai tokio nesinori prarasti progreso šiandien, šiek tiek jėgas pataupyti reikia. Buvo padaryta šiek tiek klaida, nesitikėjau, kad čia jau bus toj įlankoj. Vėjo pakankamai. Nežinau, matosi priekį skrenda galimai eželis arba kitas plėšrus paukštis. Pakankamai tamsus, balta uodega. Iš snapo lyg tai irgi atrodė plėšrus. Ką norėjau pasakyti, mačiau jau ryte, kad kylio dėžutė buvo pristrigusi dumblo. Galvojau, plauksiu, išsiplaus tiesiog. Bet dabar bandžiau pasileisti kylį žemyn ir visiškai pastrigęs ten jisai. Tai žiauriai mane suka link vėjo. O man reikia biškį šono, matosi tikriausiai tų smilgų, krūmų pats kraštas, tai man realiai tenais reikia, tai išsinaudoja nemažai jėgų, nes turiu arba laivą ant kanto laikyti, arba iš vienos pusės daryti sukimo įrius. Dabar biškį nurimo vėjas, tai šiek tiek geriau. Bet irgi priekį jau matosi, kur atsiveria marios. Ir bus įdomu, nes tikriausiai nesimatys, į kur plauksim, tai reiks naudoti kompasą. Turiu 2 kompasus, turiu rankinį kompasą gelbėjimosi liemenėje arba kitaip palaikymo liemenėje, o kitas ant baidarės priekio, kas bus galimai labai patogu. Svarbiausia bus išlaikyti kursą ir šiek tiek irkluoti šiauriau galimai. Bet mes skirsim skersai marias, tai, o tikslas yra Nida. Tai mes nevarysim tiesiai į Nidą, mes tiesiog į kitą krantą, kur trumpiausias kelias. Tai bus apie 8,5 km. Pirmą kartą tokį didelį kirtimą darau pakankamai atvirame vandenyje. Tai bus tikrai įdomi patirtis. Ir iššūkis tas arba pavojai tokios kelionės yra, kad vėjas yra šiaurės vakarų, bent jau kol kas, ir tada jisai keisis į daugiau link vakarų pusės. Tai pavojus, kad gali nunešti iki Rusijos mus, kas būtų labai bloga situacija. Kitas pavojus, kadangi bus vėjo, tikriausiai bus bangų, yra galimybė apsiversti, bet mes žinom gelbėjimo procedūras. Turiu virvę, kurią prisikabinsiu prie baidarės, kad neatitrūkčiau. Vienintelis dalykas, ko man trūksta, yra atsarginiai irklai. Tai šiandieną bus koncentruojamasi į
irklo laikymą, nes jeigu kažkokiu tais būdu pamesčiau irklą, tai jau realiai lieku vėjo valioj. Tai kur pūs, ten ir nupūs tikriausiai. Aišku, turiu radijo stotelę, turiu 2 telefonus, kurie vienas yra beveik pilnas, kitas apie 70%. Tai komunikaciją turiu, jei kas. Esu šaukinius susirašęs irgi pasienio gelbėjimo stoties, laivų direkcijos, uosto direkcijos. Tai galimai kažkas atšauks. Tik tiek, kad radijo stotelį gal 2, gal 5 kilometrus maksimaliai traukia. Tai jeigu aplinkui nebus kitų laivų ir aš būsiu ten viduryje kažkur tais, tai galimai gali ir nedaeit signalas, nes būčiau pačiam viduryje apie 4 kilometrus nuo bet kokio kranto. Bet esam pasiskaičiavę rizikas, treniruotės atliktos, gelbėjimo procedūras turim. Kaip sakiau, tik tais irklo trūksta, tai reiks arba suinvestuoti, arba greičiau kalbinti vieną iš irklų gamintojų kompanijų, kad ekspedicijai atsiųstų atsarginį irklą. Aišku, esu dar gavęs tokį kuponą iš mamos gimtadienio progą pasidaryti grenlandišką irklą, kuris yra tiesiog medinis ir jo mentys yra labai plonos. Jisai labai gerai yra irkluoti ilgom distancijom, nes nepavargsta taip rankos, nepavargsta pečiai, riešai. Iš tikrųjų labai įdomiai atrodantys paukščiai. Atrodo lyg antys, bet labai įdomus snukučiai tokie. Reikės galbūt pažiūrėti, paguglinti, kas jie tokie yra, galbūt rasim. Čia iš tikrųjų tokių seklumų yra. Kiek aišku žiūrėjau jūrlapį žiūrėtų, tai iš tikrųjų visos marios ten po 1,5 metrų, po 2 metrus pagrinde aukštis. Ir labai geras ženklas yra, kad matau jau Ventės švyturį ir kalnai kitoj pusėj, arba aukštumos kitoj pusėj, geriau būtų pasakyti, jau tenais yra Kuršių nerija. Ir tolumoj irgi matosi vietos, tai susidaro toks miražo efektas, kad atrodo po apačiai žemės vanduo, arba atrodo, kad ne vanduo, o dangus, ir atrodo, kad kaip sala plūdurinti ore. Įdomus toks efektas. Na, jau beveik esam prie švyturio, ten papietausim, bet dabar vis dar tas vėjas pučia man iš šono, kylys dar nenusileido, tai reiks jį irgi išsivalyti, tai dabar irkluoju, nežinau, ar matosi rankos, va taip, irklas vienoj pusėje tiek, kitoj pusėje tiek, nes daryti korekcinius įrius ištisai irgi ne variantas, o ant šonų pastačius jau irgi man tiek nesisuko baidarį, kiek man reikėtų. Tai reikės išsikrapštyti kylį ir tikriausiai padaryti taip, kad jį išsiskleisti iškart prieš įsėdant. Tai pabandysim tokį dalyką. Galbūt čia nuo šito yra toks
takelis, bortelis prie švyturio. Tai tenais gal ir padarysim taip, bet varysim užlipt į bokštą, apsidairyti, pažiūrėti, ar banguoja ar nebanguoja. Tuo pačiu koją šiek tiek pramankštinsim ir pailsinsim petį, nes dešinys petis pradeda maut jį šiek tiek. Varom prisišvartuot. Geriausia gal būtų buvę tenais ant to smėliuko, bet pabandysim čia šitoj laivų statymo aikštelėje pasiparkuot, prisirišim baidarę, galbūt ant to bangavimo nebus ir gražiai stovės jinai man. Pažiūrėsim, galbūt išlipti gražiai eis, jeigu ne, tai tada plauksim į krantą, tvarkingai išlipsim tenais. Dabar net nepamenu, kokia situacija čia yra. Ar yra gražus nuolydis išlipti, ar čia tik tais aukštesniems laivams. Tuoj sužinosim. Nu, atrodo pakankamai aukštai. Tai galbūt varysim ant smėliuko. Pirmą pažiūrėsiu, ar iš kitos pusės yra smėliukus nusileidimui, nes būtų smagiau po to iš karto tiesiai varyti į kirtimą marių, negu kad varyti dabar biškį atgal ir po to vėl lėkti. Nu, iš tos pusės irgi nelabai yra išlipimo, tai galbūt kažkur čia ant akmenų išlipsim. Ne pats idealiausias variantas, bet jau nesinori jėgų eikvot ir varyti aplinkui. Tai pasižiūrėsim, kokį taškelį geresnį jau į vandenį vis tiek. Lysim, sušlapsim. Jau mums nekeičia smarkiai. Jau tos kojos taip ar taip šlapios bus. Dabar tik pasikelsim. Taip nepabėgtum niekur. Pasidėsim čia, bet irgi prisirišim. Prisirišim, kad niekur nepabėgtų niekas. Ką, trukom valandą su pusę nuplaukt 7,8 km. Tai tikiuosi per kažkur ne čia išlindau. Užrakinta čia, uždaryta teritorija, tai apeisiu aplinkui, nes čia tikriausiai kažkokie tinklai, įrengimai. Tai reikia apeit gal, nes uždėtos tokios virvės. Bet tikiuosi kitą pusę persikelt per 2, max 2,5 valandos. Nes ilgiau gali jėgos po to pradėti krist.
Aišku, sneksiu, prisidėsiu, bandysiu kas valandą, kas pusę valandos vis kažką užkasti. O, lipam į švyturį. Ir va toks vaizdas, aišku, čia dar į lauką galima išeiti, išeisim. Lempa. Neblogai šiaip. Prieš 2 metus su draugais, su Justu, Luku ir Mykolu plaukėm nuo Sartų ežero, realiai per visą Lietuvą, iki čia, iki Ventės rago. Išlipom tenais, pasibaigė mūsų kelionė ten, buvom planavę 9 dienas, per 7 čia atplaukėm. Buvo planas keltis į kitą pusę marių, bet vėjas buvo didelis, bangavimas nemažas ir prognozė nesitaisė ir kitą dieną. Tai nusprendėm, kad čia ir pabaigti. Tai šitą persikėlimą per marias skiriu jums. Na va, taip ir atrodo. Matau tolumoj Klaipėdą. Matosi bokštas, nežinau ar matosi per GoPro. Ten matosi vienos kopos, po to čia matosi kita kopa, iki kurios galimai šiandien nuplauksim, bet mūsų tikslas bus tiesiog plaukti tiesiai į vakarus, kad gautųs toks artimiausias skirtimas. Ir čia šiek tiek rašo apie žiedavimą paukščių šitame ornitologiniai stoty Ventės rago. Paukštukų nemažai, ten tinklai, gaudyklės paukščių, stotelė ir gaudyklė visai įdomiai atrodo. Čia aparatas garsų įrašinėti. Graži vieta šiaip, rekomenduoju tikrai pasivaikščioti, aišku, kiek matau, po kol kas gaudyklė tuščia. Galimai atidaryta tiesiog. Nežinau, kokiu čia būdu gaudo, būtų įdomu pasižiūrėti, bet atrodo, kad anas galas tenais yra atviras, čia gal tiesiog įskrenda ir tada užsidaro tinklas. Aš čia sugalvojo išlysti, kai ant kranto užvarėm. O, kilys. Išlindo, kai nereikia. Gerai pakuojamės, o prisirišam gerai, nepabėgs niekur. Bet pakuojamės ir šaunam į kitą pusę. Nėra ko laukti. Porą valandų tikrai truksim persikelt. Gerai, išsitiesėm kylį. Dabar reikia lipti į baidarę. Aišku, svyruoja gerai, bangų yra. Turėtų būti smagu. Ne, iš tikrųjų, nėra, kad čia baisiai tos bangos plaktų. Tik aišku, dabar išsiskleidus kylį, nesinori jo užkabinti niekur. Tai reikia šiek tiek laikytis atstumu. Tuo pačiu reikia prisikabinti saugumą. Tegul jisai mums būna čia, gal nesitrukdys smarkiai. Ir liko tik tais nusitaikyti ir pradėti irkluoti. Suvienodinam kompasus, pasižiūrim, ar teisingai rodo, nes mums reikia šauti 2,70, kad būtų mums tiesiai į vakarus. Gerai, čia turim 2,70. Čia irgi panašiai.
Tai realiai labai gerai yra, kad mums matosi kitas krantas, nėra jokių rūko, nieko. Tai tiesiog nusitaikom, pasimam taikinuką ir šaunam tiesiai į jį. Aišku, vėjas mus neš šiek tiek į šonus ar į šoną. O, kaip tik ir turiu taikinuką. Toks namukas vienišas su krūmais ant kalno viršaus. Tai link ten ir taikyk bandysim visą laiką. Vėjas yra beveik tiksliai šiaurinis, atsiprašau, beveik tiksliai vakarinis, šiek tiek svyruojantis į šiaurę. Tai mums kaip ir gerai. Nėra labai blogai, aišku, galėtų būti labiau šiaurinis negu vakarinis. Mus šiek tiek neštų link pačios Nidos ir mažiau pasipriešinimo būtų plaukt prieš patį vėją. Bet yra šiek tiek pavienių bangelių, reiškiasi yra 3 Beaufortų galios vėjas, kas nėra labai blogai, bet po kokios valandėlės turėtų jisai pradėti stiprėti. Ir apie 3-2 valandą turėtų jis būti pakankamai stiprus, užkilti iki 4 galios su 5 gūsiais. Tai jau tada bangos beveik visur lūžinėjančios ir galbūt net nuo bangų viršaus lietutį duoda mums. Jau prie 5 yra labai sunku irkluoti, prie 4 dar visai įmanoma. Ką mes turim dabar? 8,5 kilometro, atrodo daug arčiau čia. Nu, laikom kursą 2,70. Po kol kas tranzitas geras. Labai mūsų į šoną neneša. Praplaukėm raudoną bujų. Matosi šonėse galbūt jums irgi. Kažkiek tais. Tai po to bus galima ant sistema vandens yra gerai atidirbta jau. Rankų net nereikia atitraukti nuo irklo, kas žiauriai gerai yra, nes atsigerti vandeniuko visada noris. Kitas dalykas. Jau iš praeitos dienos supratau, kad sneksų tikrai reikia, bet galbūt labiausiai tai buvo, kad normalių pietų buvau nevalgęs ir pradėjau gan vėlai dienoje plaukti. Gal išplaukau tik tais apie 2 valandą, dabar nepamenu tiksliai. Tai jau tikriausiai ar taip reikėjo valgyti, dabar gerus pusryčius pavalgiau, dar čia prie to ragų sustojęs pietų užkandau ir lengvai pasiekiamai irgi vat sneksų turiu. Šitie visai neblogi, me to you, dar nesponsorina manęs, bet jeigu užsponsorintų vien šitais batonėliais, jau būtų visai gerai, tikrai nebūtų gėda jų reklamuoti ar kažką tais, nes visai skanus. Nu, su vakar palyginus, tai žiauriai smagesnis irklavimas čia yra. Bangos padaužo biškį, ateina ir beveik ant veido aptaško net. Tai
labai daug smagiau irkluojas ir kur prieš tai ant to lygaus vandenėlio tik tais tu varai. Tau atsipūtęs toks, bet galimai atsibosta greitai. O čia susikoncentravęs esi. Dar aišku, buvo šiek tiek jauduliukas prieš kertant visas šitas marias. Nes galvojau, didelis bangos, nelabai aš tokių ilgų distancijų atviresniuose vandeniuose plaukęs. Galvoju, bus belekaip sunku, dar laikas belekaip ilgai eis, bet jau tikriausiai valandas ir pusę praėjo, galimai esam kažkur tais vidury marių ir tikrai dar net neatsibodo visiškai. Toks irkluoji, dainuoji, bangos muša, smagu, žiauriai smagu. Pasikeičiam kampą šiek tiek. Ir varom toliau. Jau tikriausiai nedaug teliko. Pradeda po šiek tiek matytis namai. Dar langų nematau. Tai dar yra to atstumo. Bet manau geras pusvalandis gal ir būsim krante. Tada išlipsim, prasivaikščiosim, į tualetą nueisim prie to pačio. Na jau visai netoli esam, bet pagalvojau, kad reikia gal durti į šito kaimelio vidurį. Nežinau pavadinimo, reiks pasižiūrėti ant mapsų, bet šiaip planavau į kairį kaimo kampą varyt, bet tada pagalvojau, kad gali nebūt kur ten išlipt. Tai varau iki vidurio ir tada žiūrėsiu, į kurią pusę irkluot, kad pasidaryt pertraukėlę. Nes jeigu nuvarysiu į šoną, ten koks nendrynas bus, nebus kur išlipti, reikės iki pat Nidos galimai irkluot, o dar iki Nidos, kiek čia esu užsirašęs, būtų dar 6 kilometrai bent. Tai irgi noris biškį kojas ištiest, nes šikna jau jaučiasi. Šiai akimirkai atrodo, kad smeiliukas tiesiog yra tenais. Tai priplauksim arčiau, pažiūrėsim. Žiauriai tikiuosi, kad tiesiog smeiliukas. Tai prisišvartuosim labai paprastai. Jeigu ne smeiliukas, tai galimai dar, kad tiesiog nuo potvinių toks bortelis pastatytas. Tai per tokį šiek tiek sunkiau, nes tada reikia lipt, kelt. Tai tikiuosi, kad tiesiog paplūdimys gražiai. O jau kad myšt noriu, tai stosim iš karto dėsim. Vandens prigėriau prieš išplaukiant nuo Ventės. Gertuviai elektrolitų buvau pasidaręs. Tai kažkaip plaukdamas iki Ventės rago, gal kokį gurkšniuką išgėriau. Ir po to visą gertuvę Ventės rage, dar čia beplaukiant, šiek tiek pasiurpčiau jau. Jau norėtus greičiau pasiekt krantą, nes gali tekti baidarę daryti. Tenais buvo slipas po dešinę, bet nevarysim tenais, varysim kažką prie plaukelių, turėtų būti po kairę pusę.
Esame Preilos kaimelį. Iš tikrųjų gražus labai. Pastatai irgi kaip mingiai panašaus stiliaus. Dar su šiaudiniais stogais yra. Perplaukėm marias. Jau čia pasiekimas didelis. Ir toliau plauksim į tą pusę iki Nidos. Ir po to nuo Nidos dar žiūrėsim, kaip jeigu. Galbūt irgi pasidarysim biškį sustojimą tenais. Ir galimai dar varysim iki kopų. Šiandienos nakvynės planas yra Nidos kempingas, o priežastis to yra, kad visoj Kuršių nerijoje negalima stovyklauti, nes saugoma teritorija. Ir kiek esu girdėjęs, tai kad baudos irgi neblogos, tai nerizikuosim ir tikrai nekempinsim kažkur random vietose. Vėl tos vėliavėlės. Manau, čia žymi, kur tinklai yra tokios labai iš statybinių medžiagų padarytos. O tolumoj atsiveria kopa. Prieš kopą turėtų būti Nida. Nežinau, kiek kilometrų jau nuirkluota, bet dabar yra 3 valanda ir galbūt porą kilometrų liko iki Nidos. Senų laivų pristatyta. Nu, jau 4. Kopa ten atrodo nėra toli, reikia pasiskaičiuoti, ar verta varyti, nes rytoj laukia tikriausiai sunkiausiai šitų 3 dienų kelionės, nes vėjas nemažas pranašaujamas, tai galvoju, gal reiktų varyti iki kempingo, nusipraust, pavalgyti, viską susitvarkyti, pavaikščioti šiek tiek po Nidą, gal paturistauti, pataupyti jėgas rytojui. Jau ant ratų esam. Tikiuosi, kad atlaikys visą kelionę neiškritę. Nebežinau, kas sunkiau, ar per marias perplaukt buvo, ar iki šito kempingo ten baidarė. Opa, pasiekėm. Ką, vėl bordakėlį pasiskleidėm. Prasividinsim, šiek tiek pasidžiovinsim daiktus. Tai vienas dalykas, kad virtuvėlė čia neveikia, uždaryta. Tai varysim į miestą kažką pavalgyti. Čia paliksim viską. Šiaip žmonių yra visai kempina. Kas su mocais, su dvirčiais, su kemperiais. Bet gerai, bent pasikrauti, pasidžiauvinti viską. Ir svarbiausia, nusipraust. Nusiprausėm, pasistatėm palapinę, apsitvarkėm. Dabar varom į Panidžio kopą. Vaizdeliai atsiveria jau. Nu, prisėdom ant milžinės neringos krėslo, beveik Game of Thrones čia. Nu, gražiai atrodo. Žiauriai ramus vanduo. Būtų smagu, kad rytoj panašiai būtų, bet tikriausiai nueisim prie jūros ir žiūrėsim vietoj kaip. Nes rodo, kad labai didelis vėjas rytoj. Pavalgėm, pasimėm šiek tiek snacksų. Pusryčio maisto. Taip nuovargis suėmė, toks išdužęs dabar jaučiuosi. O, lapiai tiesiog randam vaikšto. Nieko nebijo.
Tikriausiai maitina jie čia visi.